prieš rungtynės, nes jau džiaugiausi, jau pagavom ritmą, jau žygiavom tikrai, sakyčiau, pakankamai solidžiai, bet šiandien prieš rungtynės, nu, kada iškrito Martynas Gecevičius ir Gintautas Matulis, tai nu, tiesiog neramu. Dėl to galbūt, kad keturi gynėjai liko. Ir reikėjo jau Vytautą Šulskį, staiga, be jokių ten treniruočių, be nieko, nes treniruočių net negalėjom vykdyti, nes ten vėl dar jaunas, dar Martynas Žirbis sustraumavo, tai likom devynės ir taip ir atrodėm. Tokias ten buvo ir treniruotės, kaip sakant. Kaip sakant, ten biškį pastipčiam, patripčiam, pacipčiam ir va tiek va. Tai iš čia buvo neramu, nes ir Vytautui reikėjo, aišku, jam buvo neblogas momentas, kada jam galbūt čia nebuvo pats sėkmingiausias etapas jo žaidimo, tai jis dabar gavo šiandien ir puikiai sužaidė, puikiai sprendė, man labai net malonu buvo pamatyti ir trečioje pozicijoje, kad jis gali ten judėti. Tai va, tai aštuoniese su ta rotacija keturi mažiukai, keturi dideli, tokia beryšio iš tikrųjų jinai buvo. Geriau penki mažiukai ten, tarkim, ir trys dideli, mes čia buvom, žaidėm, kol laukėm Vaido Čepukaičio, ten kokias gal beveik visą mėnesį ir daugiau teko kentėti, tai kažkaip yra patogesnė šita situacija. Galų gale, va, panašiai pas Pasvalį. Tai yra, sakykim, dėkingesnis dalykas. Tai va, tai buvo neramu, bet ačiū Dievui, kad žaidėjai, kaip sakant, įsiklausė, mes padarom gerą darbą gynyboje. Aš manau, kad ten dar be paskutinių šitų dviejų taškų, to dėjimo 73 taškais apie 70, tokiam kaip Pasvaliui leisti mesti, tai yra pakankamai, manau, solidu. Bet turbūt tikėjasi rimtesnio varžovų pasipriešinimo šiandien. Jo, jeigu atvirai, netikėjau, kad mes taip lengvai juos nulaušim ir kontroliuosim, praktiškai pirmam kelnyje mes juos nulaužėm ir kontroliavom visą situaciją. Tikrai sąžiningai galvojau, kad nu, bus sunku, aš sakiau prieš rungtynės taip, čia va, ir štabui visam sakau, mane plius vienas tenkina. Šiandien mane plius vienas tenkina. Tai va, bet aišku, malonu, kad buvo ramu ganėtinai. Nu, kaip ten ramu, bet nu, kontroliavau. Nei nebloga gynyba, bet ir puolimas, beveik 90 taškų pelnėti. Nu, taip. Metikas netingėjo, gal tik Runkauskas. Ne, gal ne taip jau, jie ten gynėsi, stengiasi, 25 asistai. Jo, Marijų tai reikia barti už tai, jisai metikas išeina dar išsikalinėja. Pas mus tokių prasideda išsikalinėjimai ir tas yra nėra gerai. Ten plus 17 jau taškų ir nemeta į krepšį, numeta kažkur, kitas nepasiruošęs, vietoj to, kad laisvas turi lėti krepšį, čia, ką čia daugiau prigalvoti. Ne, reikia dar kažką padaryti, pasuk kamulį ant pirštų. Tai vat mes tokių dalykų turėjom iš tikro. Ten ir Mindaugui Kupšiui davėjau Vilnių, nu, ta prasme, negalim, tu negali, kaip sakant, atrodyti kaip cirko artistas kartais, arba kaip klaunas, nu, negalima, jeigu važiuoji, tai tu save gerbi solidžiai ir žaidi, nereikia ten šaipytis, nei ten bandyti kažką, tai ten ar iš priešininkų, ar kas, man tokie dalykai nepatinka, žaidi rimtai, pabaigė, paskui nusišipsok, ten pažvenk ar dar kažką, tai vat kažkaip taip. Dabar turnyro lentelėje pavijo rytą, trečią, ketvirtą vietą dalinotės. Prieš sezoną kalbėjote apie ketvirtuką, bet jūs visada tokie maksimalistai. Dabar du kart rytą įveikėt taurės rungtynėse. Rytas nusilpęs, gal dar pasistiprins, bet dabar turbūt realu būt kelt tikslą tretiem likti šį sezoną. Matai, rytas pasistiprins. Mes galim pasistiprinti nebent tik tai tavo kotletais, žinai. tai šitoj tai vietoj... Neblogai čia. Jo, šitoj vietoj situacija yra tokia. Taip, kad rytas lieka rytų ir kalbėkim, ką norim, atsigaus ir tie dar traumuoti. Nors, aišku, mes ir su Gaudeluku tvarkėmėms ir su visais kitais, bet nesmė. Tai yra gera komanda. Ir čia nereikia kažkur dabar svaisčioti, aš galvoju apie sekančias rungtynės, pradėsiu galvoti apie Žalgirį ir jeigu mes aštuoniesi, tai mes neturim variantų, nes ten tam intensyvume ir fiziškume man reikia nors vienas, kad žmogus grįžtų, nu aš viliuosi, gal Gintautas Matulis kažkaip atsigaus, tai nesu tokia rotacija, tai čia yra varinis režimas žaidimas. Tai va, tai norėtųsi, kad dar vienas žmogus, arba galėtumėm pasistiprinti kokiam va, mėnesiui kažką nusipirkti, būtų smagu, bet mes tiesiog neturim. Bet sekmadienį gal realu, kad abu grįš, kai su Žalgiriu žaidžia? Ne, manau, aš Gecevičiaus net nerizikuosiu, nes ten galbūt jis galėtų pabandyti kažkiek, bet nu, nėra tikslo, nematau, nes tai per daug svarbus žaidėjas, o Gintautas, nežinau, negaliu atsakyti. Nu, nebent Martynas Žvirblis grįžtai, irgi bus gerai.
Galėsim pamušti, kai buvau pabauduoti. Gal aukštai paskraidys. Žalgiris atvyks po nu, labai sunkios dvigubos Eurolygos savaitės, jie dar penktadienį žais Vitorijai, o sekmadienį su jumis. Tai bandysi atimti Žalgirį, ne? Tai vat ir gaila, kad mes nelabai turim pajėgų, šiai dienai, sakau, aštuoniese, vat žaidėm šiandieną. Tai man vat to ir gaila, iš tikro, aš sutinku, kad Žalgiriui sudėtingas tvarkaraštis nelengva, jie būtų šiek tiek nuovargyje. Nors ką ten nuovargyje, tai jie turi jaunimo, vant su Kėdainiais, Kėdainių sudaužė 40 taškų su tuo pačiu jaunimu. Tai jie gali kažkur ir parizikuoti, nežinau, bent prie Šaro tai būdavo, jis ten leisdavo į startą tą Mareką ar dar kažką. Tai tengi, nu, atsiplėšia ryškiai, tai nemanau, kad jiem reikėtų ten taip draskytis, galų galia save pasaugoti, bet čia ne mano reikalas, yra kas ten sprendžia ir man reikia į save žiūrėti, man reikia 10 žmonių tam, kad galėčiau bandyti, kaip sakant, atlaikyti Žalgirio puolimą. Tai gal pat su Ginevičium pasijungtume? Vidas geroj formoj, jis va iš vidurio laimėjo, čia prieš rungtynės ten yra pas mus toks pažaidimas, tai jisai geroj formoj gerai atrodo, bet... Pinigų laimėjo? Iš pinigų žaidė? Jo, iš pinigų mes lupam. Iš kiek? Iš atlyginimų, sudedam visi ir lupam. Nu. Ne, iš tikrųjų mažiau, ten labai simboliškai, tiesiog čia toks pasižaidimas, manau, ne viena komanda tą daro, toks smagus reikalas, tai va, tai Ginevičius formoj. Pataiko nuo vidurio, o aš, nu ką aš čia dabar, man jau reikia smegenėlėm dirbti, tiek. Labai nepavykusios rungtynės, manau, kad akivaizdu, žaidimas po, nuo, lyginant su praeitom rungtynėm savaitgalį, dar suprastėjo, kur atrodo praeitas rungtynės tik tai daugiau problema buvo mūsų metimai, tai šiandien žymiai prastesnė gynyba, nors Juventusas turėjo mažesnę rotaciją negu praeitose rungtynėse, bet mes nesugebėjom netgi, sakyčiau, rimtai pasipriešinti nuo pat pirmo kėlinio, pirmų minučių koncentracija labai, labai prasta. Leidžiam padaryti 25 rezultatyvius perdavimus, o patys suklystam 22 kartus. Tai prastos rungtynės. Tai. Mirkovičius antroji pusė sėdėjo ant suolo ir... Buvo nepatenkintas jo žaidimo ar kokia mikrotraumelė? Ne, buvo sveikas, tiesiog ne antroji pusė, o ketvirtam kelinį mes jau jo nenaudojom dėl paprastos priežasties. Kaip matėt, keitėmės ginamaisiais, bandėm skirtingas gynybas. Tai mums aišku geriau, kai yra Džėjus ar Karolį bandėm pirmų numerių, kad dar paaukštinti tą penketą, bandyti kažkaip tik kabinti su rungtynės, nenorėjom nuleisti rankų. Ar tos rungtynės taip galutinai parodė, ar dar vis dėlto, kad reikėtų gal dar pasistiprinti kokiu vienu žaidėju, ar dar anksti apie tai kalbėti? Aš man minėjau po praeitų rungtynį, mes žiūrim, bet tai ką reiškia, kad dabar ką sužaidėm vėl prastai, dabar imsim bet ką ir ta prasme, nu, mes apie tai galvojam, bet tai ne per naktį vyksta dalykai. Lekūnui vėl skrito į duobę, turiu minį metimų šiandien 2 iš 9 sezono prastai pradėjo, nepataikė, po to labai pataikė, toks didžiulis bangavimas gali būti su ko susijęs. Ar tiesiog nu, nėra snaiperis ir nestabiliai atakoja? Aš manau, paliksim čia tarp mūsų su tom. Ta prasme, jisai žino, kodėl, aš žinau, tai čia ne kažkokios problemos, ta prasme, tai yra toks ruožas, bet čia pagerės, aš kaip visada sakau, aš tikiu.